Na, no, vaizdelį turbūt turit. Praeitą kartą pasakojau, rodžiau skaidrės apie protingą namą savo plokštę. Tai dabar aš tą protingą namą plokštę biškį patobulinau ir noriu parodyti, tiesiog pademonstruoti gal, kas pasikeitė. Tai va, dabar jau turiu paleidęs Home Assistant tokią programėlę atviro kodo ir va, namie gražę aš ją naudoju. Tai ką aš galiu daryti, tai galiu aš šviesas reguliuoti. Matau kamerų preview ir matau orus, kokie kas šiuo momentu vyksta, galiu pasidėti prie jūros dabar, labai pučia, nelabai pučia. Šviesos yra ta funkcija, kad tarkim du kartus paspaudus išsijungia visur, bet čia neatsinaujina šitie mygtukai, tai tiesiog dar vėliau parodysiu, vat ant naudredo išsijungia visur, nu tai va. Tai žodžiu, su Home Assistant dar yra kur tobulėti. Kas man patiko su šita programa, tai kad jinai pati automatiškai surado tinkle, tarkim, spausdintuvas, turiu Google Home kolonėlę, tai irgi iš kartais ją atrado, aš ją galiu išjungti, jungti prognozijos orų ir nu, visokių kitokių dalykų. Dar ką pavyko padaryti, tai integruot signalizaciją. Namie naudoju paradox signalizaciją ir va, dabar aš galiu va, iš to paties Home Assistant'o ją įjungti ir išjungti. Ir dar ką padariau, kad tarkim, aš turiu tos kamerų preview ir kai aš signalizaciją priduodu, nu, ar tiesiog aktyvuoju, išjungiu, tai man į Messenger'e ateina nuotrauka iš kameros ir informacija, kad va, buvo tiesiog nuimta ir priduota signalizacija. Tai dabar šito kol kas labai pratingai neturiu kaip panaudoti, bet kitose objektuose, tarkim, bus galima vaizdą, tarkim, visos teritorijos, kad to momentu, kas priduoda, nuima signalizaciją, kad ateitų į Messenger'us. Tai va, tai žodžiu, nauja plokštė. Tai jinai suprojektuota atrodė šitaip, aš dabar jau turiu RXTX, galiu vartą pasijungti, turiu I2C, galiu prijungti įvairius tos jutiklius, temperatūrą ir taip toliau. Yra daugiau įėjimų, 10 turiu ir 7 realiniai išėjimai. Tai va dabar, kai signalizacijas integravau, tai atsirado tokia galimybė, kad tų jutiklių įvairių dar bus galima panaudoti ir per signalizacijos tos plokštės visas. Nes ten jų ir plėtimo yra galimybės ir tų labai daug galima visko pajungti. Tai va šita plokštė, mano ta kurta, jinai bus pagrindė naudojama šviesom ir rozetėm valdyti. Tai va, užsakiau aš lapkričio mėnesį, iš tikrųjų keliavo labai ilgai, nes taip tai per porą savaičių atvažiuodavo, bet dabar dabar dėl švenčių, dėl COVID-o, tai viskas labai lietai vyko. Tai va šitą naują sulituotą atrodo šitai, aišku, nuplovus fliusą gražiau atrodytų, bet nu, kas stebuklingai, kas man labai patinka, kad sulitavau iš kart veikia, nes pirmą versiją, kai litavau, tai ir diodus visus kažkaip stebuklingai sugebėjau atvirkščiai sulituoti ir šviesos diodus atvirkščiai, tiristorius su tranzistoriais sukeičiau, nu, ką įmanoma buvo blogai padaryti, tą viską reikėjo tvarkyti. Su šitavo nauja versija iš karto sulitavau ir viskas veikia, bet negaliu atsidžiaugti. Demonstracija tokia, o darbė kaip vyksta, aš atvažiavęs, nufilmavau, yra pajungtas vartų valdymas, va telefoną aš galiu juos atidaryti, uždaryti, ir tarkim, aš matau iš karto statusą vartų, jeigu vartai yra uždaryti, tarkim, spaudžiu uždaryti, tai sistema nieko nedaro, nes mato, kad jie ir taip uždaryti. Tai va, yra paliktas mygtukas, kur dinga. Tai, dingo mano video. Va, rodo. Nu va, ir yra trečias atidaryti, uždaryti ir trečias mygtukas impulsas. Tai tarkim, jeigu aš noriu sustabdyti vidury proceso vartus, tai spaudžiu impulsą ir ar tarkim, kad grįžtų atgal, kad noriu vidu greit, irgi spaudžiu tą patį. Nu, ir šviesas yra galimybė valdyti. Nuo tolinio. Tai va, toks palengvinimas tam objektui, va, yra minčių, kaip bus galima tobulinti. Tai dabar, kaip suinstaliuoti naudredą, su kuriuo kuriama šita visa logika, pati esmė, šitie visi logikos makaronai vadinami. Tai instaliuojasi labai lengvai, yra trys komandos. Raspberry Pi tiesiog paleidus, jau ten Raspberry yra instruktažė, kaip suinstaliuoti tą operacinę sistemą. Ir tada papildomai va, šitos paleidus galima jau atsidaryti tą logiką makaroną. Tai va, apsirašau, yra nuo šitie visi įėjimai mano, kiek aš turiu jų 10 vienetų dabar, tai ties kiekvienu tiesiog nurodau, kuris tas pinas, kuris čia tas yra įėjimas, ir jeigu suveikimas šitam pinė įvyksta, aš tiesiog pasitikrinu, koks statusas prieš tai buvo, nes reikia, kad tą toglą vadinamą darytų, kad vieną kartą paspaudus va šitą, jisai įsijungtų, arba mygtuką, aš gal jinsiu pieną.
Na, mano atnaujintas stendas atrodo šitai. Aš jį perspausdinau, padariau, kad būtų du tie vadinami din bėgeliai, būtų mygtukam pajungti ir, ir patį Raspberry Pi prisitvirtinti. Tai va, viskas atrodo šitaip. Tai va, dabar vieną kartą mygtuką paspaudus aš aktyvuoju ir įjungiu. Tarkim šviesas, kaip pavyzdys, antrą kartą išjungiu. Nu, ir du kartus paspaudus viskas išjungia. Tai va, kad, kad matyčiau, koks prieš tai buvo statusas, tai aš jį va čia global išsisaugau, kad va, pirmas įėjimas, statusas toks. Ir kitą kartą paspaudus aš pasitikrinu, koks prieš tai buvo statusas ir jį tiesiog keičiu į kitą. Galbūt būtų galima, aišku, ir gudriau visą šitą padaryti, bet čia tiesiog mano pirmi irgi bandymai, iki galo aš tų makaronų visų dar nepažįstu, tai kaip mokėjau visai taip dariau. Ir visi statusai keičiasi tuo MQTT vadinamu protokolu. MQTT tai kažkas panašaus kaip į messengerį, tai tiesiog tam, jeigu tarkim suveikia pirmas įėjimas, tai aš į tą messengerį į MQTT siunčiu, kad suveikia out vienas. Nu va, ir tiesiog paskui va, šitas naudas, jisai sugaudo visus visas žinutės, kurios prasideda CMD, ir tarkim, jeigu tam buvo CMD vienas, tai jis suveikdina šitą išėjimą, ir turim va, 7 išėjimus, ir pagal tai, koks skaičius ateina, jis tokį jį suveikdina. Dabar aš naudoju papildomus du naudus, Jos galima va, manage palette ir čia va, galima suinstaliuoti papildomų kažkokių navarotų. Install. Va, per čia. Tie du papildomi va, yra timed counter. Tai tas counteris man reikalingas, kad aš galėčiau po dvigubą paspaudimą, tarkim, išjungti visas šviesas. Ir kitas yra dashboard. Tai kad galima pasidaryti interfeisą, kad paskui kaip apsą naudoti telefoną, kaip ten rodžiau tam filmukį. Nu va, ir čia, va, tarkim, kai ateina kažkokia informacija iš to MQTT, tarkim, aš suaktyvuoju pirmą išėjimą, įjungiu ledą ir tuo pačiu signalas keliauja jau į dashboardą, va šį čia, į lempą vieną. Tarkim, aš čia spaudau mygtuką ir čia matom, kad irgi keičiasi statusas. Ir tarkim, jeigu aš ar čia spaudau fizinį mygtuką, keičiasi statusas interfeise. Ir spaudant šį čia irgi keičiasi, va čia, visur sueina. Va, kol kas tik tai va, to nepavyko padaryti Home Assistant. Taip, dėl paradoksų integracijos. Va, kas man patiko, aš dar galvojau, buvo minčių gal pačiam tą signalizaciją irgi gamintis, bet paskui kažkaip priejau tos išvados, kad nėra čia ko dviračiai išradinėti, bus gerai ir ta, tas, kas jau yra sukurta. Iš tikrųjų, nu, net nesitikėjau, pradėjau domėtis, kad čia beveik bet kokio gamintojo tas esančias signalizacijas galima integruoti. Ir yra, tarkim, tie skirtingi pajungimo būdai. Tai galima netgi tiesiog prilituoti ESP ir jau tu turi Wi-Fi, gali pasigauti ir matyti visus suveikimus, visų judesio daviklių. Galima naudoti papildomai nusipirkus IP modulį paradoksą. Ir dar trečias būdas tiesiog per RXTX perjungti, pasijungti. Tai va, šitie visi jie yra dokumentuoti, tie pasijungimo būdai.